Aktualus skambutis. Aktualus skambutis. Sveiki dar kartą, ponas Nakai. Rūta Juknevičiūtė, žurnalistė iš LRT. Ar jau galiu trukdyti? Klausau jūsų, kas atsitiko? Žiūrėkit, aš tiesiog norėjau pasitikslinti tokį dalyką. Teko man matyti tokią ekspertai jau transliaciją prieš rugpjūčio 10-osios įvykius, tai berods buvo rugpjūčio 9 diena, kur jūs ten ir ponas Paleckis, ir ponas Juraitis kartu toj transliacijai su jumis. Ir jūsų žodžiai prieš tą mitingą, kuris baigėsi riaušėmis, buvo tokie, kad jūs tarsi kurstėt Maidaną Lietuvoje. Ar mes vis dėlto netaip suprantam? Ar jūs nejaučiat atsakomybės už tai, kad riaušių išvakarėse jūs skatinot žmonės Maidaną surinkti čia Lietuvoje? Žinot, kada čia buvo rugpjūtį? Rugpjūčio 9-osios įrašas. Maidaną Lietuvoje. Reikėtų pasižiūrėti tą įrašą, žinot, kiekvieną dieną, kai tie įrašai nelabai prisiminsiu dabar. Bet jeigu ir kalbėjom apie Maidaną, o ne kažką kito, tai Maidanas tai juk yra gėris. Lietuvos atstovai juk labai daug važiavo į Ukrainą ir ten padėjo rengti Maidaną. Maidanas yra gerai. Tik aš nežinau, ar mes jau taip raginom daryti Maidaną Lietuvoje, gal Lietuvai būtų per gerai Maidanas. Jūsų žodžiai buvo, kad reikėtų pakartoti Maidaną Lietuvoje, padangų deginti galbūt nereikia, bet lauželius susikurti, kad šilčiau reikia ir jūs siūlėt nesiskirstyti iki rugsėjo 13-osios. Iki rugsėjo 13-osios, turbūt ten rugsėjo 13-ą Seimas rinktis. Čia buvo, kai įsigaliojo ta diena, tikriausiai jūs turėtų, kai įsigalios galimybių paso reikalavimas. Tai gali būti, bet jeigu ir sakau, jeigu ir buvo tas Maidano siūlymas ir padangų deginimas, tai yra labai geras dalykas, nes Lietuva padėjo Ukrainoje ir padangas deginti, ir laužus deginti, ir mūsų prezidentas Lietuvos, Žmonių partijos patriarchas Vytautas Landsbergis asmeniškai važiavo į Kijevą ir rėkė zdėlaite Maidan va всей Ukraine. Sazdėte Maidan va всей Ukraine. Tai pats Maidanas yra labai labai geras dalykas. Tik tai aš sakau, negaliu garantuoti, kad aš siūliau Lietuvoje įrengti, nes Lietuva gal dar nepribrendo kaip Ukraina. Sunku pasakyti. Bet tai, į ką išvirto tie rugpjūčio 10-osios įvykiai, ar jūs manot, kad to smurtingo vakaro reikėjo? O ne, čia jau yra kitas klausimas. Apie smurtą mes tikrai negalėjom kalbėti ir negalėjom už jį agituoti. Mes galbūt galėjom sakyti, kad darykim kaip Ukrainoje, deginkim padangas ir rėkime, padarykime Maidaną visoje Lietuvoje, bet riaušės tai yra visai kas kita. Ir kiek aš žinau, aš ten nebuvau, bet tai antra dalis tų riaušių ten jau buvo kiti organizatoriai, tie, kas organizavo mitingą. Man atrodo, ten mokytoja Strauskaitė organizavo tą mitingą, jeigu aš neklystu. Tai, taip ir patriotiški lietuviai buvo du organizatoriai. Va, tai vieninės dalies. Tai va, gali būt. O vakare ten jau, kiek aš žinau, organizatoriai buvo visai kiti ir jums turbūt šio klausimu reikėtų kreiptis į kažką iš valdančiųjų arba iš įtariamą opoziciją, tai yra Saulių Skvernelį. Nes šitas žmogus turėtų turėti daugiau informacijos tos, kurios nėra viešoje erdvėje. Nes kiek aš suprantu, tas klausimas nėra uždarytas. Kas tai suorganizavo konkrečiai, kas ten paruošė akmenis, mėtė ir visus tų negerų veiksmų ėmėsi, aš nežinau. Kiek aš žinau, tyrimas dar nebaigtas, nežinau, kodėl tiek laiko reikia tirti. Bet kiek aš turiu duomenų ir tiek, kiek aš turiu liudijimų tų žmonių, kurie dalyvavo ir vėlesniuose mitinguose ten prie katedros ir tie liudijimai dar nepaskelbti, tai toks susidaro vaizdas, kad čia organizavo tas riaušės visai ne tie žmonės, kurie organizavo mitingą, o būtent tie tos pavardės, kurias aš jam paminėjau, tai yra žaliųjų valstiečių atstovai. Dabar, aišku, jisai nežalesis, man atrodo, tas buvęs. Na, jau kita partija, taip. Jo, bet nesvarbu, jūs supratot, ką aš turiu meni. Tai šita tema nebaigta, aš su nekantrumu laukiu to, kuo ten baigsis tyrimas. Sakau, nesuprantu, kodėl ilgai tiek reikia tirti, kas ten yra neaišku, jeigu absoliučiai viskas nufilmuota, jeigu buvo viskas transliuota, ten ir Delfis transliavo, daug ten labai kas su kamerom vaikščio ir tiesiogiai streamino.
Nežinau, kaip yra, bet tikrai nebejoju, kad prie to nagus prikišo kažkas iš valdančiųjų, tokią provokaciją darė, arba iš tariamos opozicijos, va tą pavardę Saulius Skvernelis, aš jums paminėjau, bet kol neturiu įrodymų, negaliu daugiau pasakyti, turiu tik tam tikrų liudijimų. O jūs pats rugpjūčio 10-osios mitinge nedalyvavote dieniniai daly ar ten naktiniai, nežinau? Ne, nedalyvavau, žinot, praktiškai. Paskutinį kartą dalyvavau, turbūt toks buvo judėjimas už teisingumą čia, kai vyko Garliavos įvykiai, ten ir Ozolas buvo, ten Koleivisi, Sadūnaitės, Genzelė ir taip toliau, tai vat po tų kartų jau nebedalyvauju. Sąjūdžio pradžioj dalyvavau kaip ir visi, o dabar jau kol kas nedalyvauju, sėdžiu kaip senis prie kompiuterio. Ir jeigu neklystų, jūs vasaros viduryje įkūrėt judėjimą, niekas nenorėjo mirti. Ar galit paaiškinti, koks tai judėjimas ir kokie yra jo tikslai? Judėjimas yra paprastas, jisai nukreiptas prieš Lietuvoje veikiančius vasalus ir kolaborantus. Ir tokių judėjimų, tokios pakraipos yra ir daugiau, ir aš manau, kad nelabai užilgo, taip spėjo bent jau taip. Taip jaučiu, tie judėjimai turėtų sueiti vieną ir sudaryti kažkokį stipresnį judėjimą. O jisai skirtas prieš kolaborantus valdžioje, tai yra prieš dabartinę daugumą, prieš buvusią daugumą, kuri buvo, iš esmės tos pavardės, kur minėjau, jos visos čia tinka. Prieš tą KGB palikuonę Viktoriją Čmilytę Nilsen, prieš visą tą Landsbergių bendruomenę, kuri veikia prieš Lietuvos žmonės. Nu, nežinau, ar man reikia čia jums pasakot, ką jis įdirbinėja. Bet tikslas yra, aš kaip supratau, keisti esamą valdžią, ar ne? Nu, kaip pasakyti, tai be abejo, tai pasakykit, kam ta valdžia patinka. Bet skirtumas mūsų veikimo principai yra tik tai įstatymo keliu. Mes jokių riaušių va tokių neorganizuosim, jokių provokacijų nedarysim, su jokiom šaikom nebendradarbiausim, nekalbėsim ir, nu, nesprogdinsim, kaip tai daro Landsbergių bendruomenė jau nuo seno. Nu, daug čia jūs turbūt ir patys žinot, ką yra pridirbę. Tai mūsų kelias yra tik tai teisinis, tik tai taikus. Jokių kitų dalykų mes nepripažįstam ir iš karto jos atmetam. Už tai, vat, tos riaušės, kur buvo prie Seimo išprovokuotos, labai įdomios, tai aš laukiu rezultatų, labai ilgai kažkaip tyrė. Nu, tikėkime, greičiau ištirs. Tai ačiū Jums, ponas Nakai, tada geros dienos. Nėra už ką, viso gero. Viso.